Ir bandau kaip pro trasą pravaryti. Jo, žiauriai apšvietimo, man apšviečia tik centrą, labai sunku orientuotis. Užtat visa kita, žinai, gaunasi tamsu. Aišku, jeigu... Ai, čia kažkas... Na, tai tik jiems reikia. Ta, tai aš čia matau visai kaip belenkom. Ir šviečiant, ir nešviečiant. O, jeigu šitaip, turėtų gerai gal atrodyti. Agita bala. Tai yra viskai toks nuolikas.